Aš pirmas. Sveiki, visiškai ir aš grįžtu į Minecraft, bet tai nepaprastas serijos, nes aš filmuoju su Toniu. Tai mano draugo brolis. Ir jisai pradėjo žaisti Minecraft'ą, tai aš nežinau, kaip jam seksis. Tai pradėsim blendinti ir aš jiems tikrai savo akaunto neduosiu. Tai tiesiog susikūrėm naują akauntą. Tai kaip nori pavadinti savo pasaulį? Nežinau kaip. Nežinau kaip. Jis pavadino savo pasaulį, nežinau kaip, nustatom ją mantyzę, survival ir skreit. Ir va, gali imti rankas telefoną. Ir aš tau diktuosiu. Ir dabar jisai žaidžia. Va, įdomu, kas bus šitose serijose. Tuo turėtų iškrauti. Gal laukiam. Aš sakysiu, sveiki. Šatūnė. Jau pasakėjai. Žodžiu, kol laukiam, šitą užprenuoja kanalą pas online. Tai Toni dabar eik kirs medį. Gerai. Ir jis kertasi medį ir tau reikia ilgai palaikyti tu, nes tu blokus dėdė atgal, tai žodžiu. Dabar paeik ir dabar kirsk. Žodžiu, jisai dabar. Žodžiu, nukirtai medį, o dabar žinai, ką daryti. Nueik į tas tris taškus, ane? Vat, kur matai, vat, ten. Va. Šit, paspauskos, va, šitą mygtuką, žodžiu. Ir dabar nueik į tavą mygtuką. Ir paėmė šitą, vat, medį. Ir, ne, tu tiesiog ant jo paspausk. Ha, tiesiog paspaudė, ane? Ir vis, paskui dedyti, paskui paspaudi ten, ne čia, ten, va. Ir, žodžiu, dabar paspaudi čia, ir dabar dar kartą padaryk tai tiek vat kartų, ir, žodžiu, suskraftin tą. Bet dabar, na, iki, pavyzdžiui, žodžiu, į plytas, palane, reikia įsijungti tau tą. Tai, tu žais gerai. Tai, žodžiu, na, iki, į tiesiog kažkurį šitų, vat, aš nežinau. A, tiesiog nueik į vat, vat, tokį patį paskutinį viskas. Palauk. Aš šiaip nežinau. Tu gal tiesiog žinai, ką padaryk. Tu va, paim šitos ir taip vat išbarstyk. Ir pasigamink crafting stalą. Jo, dabar išeik su kryžiuku. Dabar padėk jį. Dabar paspausk ant jo. Ir ką dabar pasidaryk, tu nuėk į armurus, pasidaryk pagaliukus, tai reikia lentą padėti čia ir čia. Tai žodžiu, va matot, į vat, čia vat galima va naiti, va. Tiesiog žodžiu, ha, žodžiu, pagaliukus va, vat, vat, tai va reik daryti. Ir keturi, ne? Dabar vėl nuėk į crafting table ir spausk ant tų, vat. Aha, ir dabar pasidaryk pikeksą. Jo. Ir kastuvą. Tu viskas, ko dabar reikia. Dabar tu padaryk taip, vat, kad tiesiog vienu bloku nusileisi, vat, su kastuvu, ne? Vat, vat, taip, vat. Ir pasikau dar, vat, vat, taip, vat. Ir taip, vat, vienu bloku kaskas. Ne! Nu, supranti, kad kasyk. Ne!
Nieko nekas, duok biškį man. O aš beveik nieko nematau. Einam geriau, kur matosi viskas. Pažiūrėt, va čia, ne? Ne, man geriau ten įsigult. Gerai, žodžiu. Einam, va čia, va, įsigulta, ne? Ir tu, va, kas, va, matai, va, vienu bloku, va, va, taip, va. Vis taip vien bloku, žodžiu. Dabar taip atsargiai vien bloku, kas, taip, va, visada. Kol... Dabar į apačią, paimi šitą. Ha, ir dabar dar kartą padaryk. Ne, ne, kaip rodžiau. Eik į apačią, paskui taip, vat, kas. Ir vat, vat, taip vis. O dabar tiesiog dar kartą padaryk, kaip rodžiau. Žodžiu, dar kartą kas. Ir dar ką vienas bloklis. Žodžio, ne? Dabar paimk viską. Ir žodžiu, dabar tiesiog nukas biškutį akmens, nes tau reikia bent 8, tai tikrai. Ar tu bišk padėsiu? Pavyzdžiui, tau 10 kažką. Žodžiu, biškį duok vėl man. Tai ką žinau. Va ne, aš tu išlipau dabar, tu imk vėl. Žiūrėjau. Aš sėtis pavast. Dabar naik į... Vala, nieko dabar nieko. Tiesiog naik į šitą langelį ir palauk. Tiesiog taip daryk, kol rasi. Stikai, va. Va, šitą tau reik pasigaminti žodžiu, paspaudi žodžiu. Na va, turi furnysą. Ir žodžiu, dabar šitas, tu su pradėk muštis dabar, tą mušk baltą ir vykis ją. Gerai. Vykis. Paskui dar kartą prieš. Nepataikį, nu. Tai tu kalbėk kažką, tai sakyk. Aš nenoriu nieko sakyti, aš ne... Tai, nu, gaudik tą avį. Duok biškį man. Šitų serijų tikrai daugiau nekelsiu, nes man taip atsibodo dabar. Aš jam dar turėsiu visą savis čia. Žodžiu, va, nužodžiau vieną, nužodžiau kitą, nužodžiau dar kitą. Žodžiu, dar kartą. Aš čia tikras Minecraftas. Taip, čia tikras Minecraftas. Dabar, kaip prašiausiai, tiesiog nukirsk medį. O bent medį. Aš noriu pamatyti skeletų bazę. Nes nėra skeletonų bazės, nu. Čia ne per tikrą Minecraftą, čia kažkokius tai smūvis. Galvoju, žodžiu, aš žiūrėdau, kai būdavo mažas, man 4 metai ar 5 ten būdavo. Žodžiu, aš dabar už jį valdau, nes man reikia surasti jo beisą, aš nežinau, kur tas beisas jį. Nors jame daug nieko nebuvo, bet kokį kitą, žodžiu. O va, žodžiu. Dabar aš tiesiog... Susikraftink lovą. Lovą, žinai, žodžiu. Žinai. Jo, moka. Tai gerai. Moka. Iš pradžių, žodžiu, susikraftink lovą. Šitas pas? Taip. Paskui... Ne, va, matai, baltą lovą. Dabar paspausk ant ten.
Vazus kraftino žodžiu. Ir dabar pasauk ant kryžiuko. Pasidėk lovą kažkur čia. Nežinau. Paskui tau dar reikės maisto, tai nužudyk kažką. Tai kažką tai nužudyk dabar. Kiolė nužudyk tu. Tai tu ir žudyk, nu. Dabar vykis jie. Aš nevau. Tai kaip tu... Tu išmok valdytis pradžiu. Pirmas nemoka. A, žodžiu, duok man biškutį. Tu beveik nieko nepadarai pats. Ką padarys? Nužudys tau kiaulę. Aš tik su pulto moku. Wow. Reikia sakyti, nes... Žinok. Reikia sakyti. Va, tu nužudžiau karvę ir tą dabar žodžiu. Man reikia šešėlio. Tai va, žodžiu. Va, aš tavo beisą surasiu. Kur aš nežinau, kur jisai išeitais. Bet bandau jį tau rasti. Dabar supratau, kokį vargą turėjo Edvis. Aš nesuprantu, kur jo beisas, bet... Aš pamenu šitas gėlės. Žodžiu, mes viską pametėm. Na, jeigu jums patiko, laikit prie numerio kanalą ir sakote. Pasakyk ate. Ate.